Labas vakaras, čia info komentarai, aš žurnalistė Indrė Makaraitytė. Karas Ukrainoje jau visiems nusibodo ir Ukrainos klausimas netgi erzina, sako kalbintas įtakingas Ukrainos veikėjas, dabar verslininkų ir pramonininkų sąjungos vadovas Anatolijus Kinachas. Pokalbis netrukus. O štai Lietuvos įtakingi veikėjai susikirto dėl medžioklės įstatymo. Miškų reforma aiškiai parodė, kad urėdijos ir medžioklės reikalai partinės priklausomybės nepaiso. Yra urėdų ir medžiotojų partija ir net suskilusi socialdemokratų frakcija netrukdo dėl šio klausimo susivienyti į skirtingas pusės žiūrinčių bičiulių. Infokomentarų studijoje klausiau Broniaus Bradausko, socialdemokrato, įtakingos medžiotojų ir žvejų draugijos vadovo, kodėl Seime yra norima atimti iš draugijos įtaką. Ar tai reiškia, kad medžiotojų partijai ateina galas? Na, senokai matytas infokomentarų studijoje. Labas vakaras. Labas vakaras. Pone Bradauskai, na, sunku daryti įtaką, kai nesat Seime. Aš ir Seime, būdamas jos, niekam nedariau jokios įtakos. Aš tiesiog turiu savo nuomonę, ją dėstau, kam patinka tas galbūt... Bet vis tiek nebetekos institucijos, sužuovijos arba tiesiog tribūnos tam tikros. Ir dar socialdemokratai suskilo. Tos man tribūnos kaip ir nelabai reikia. Jeigu aš jokauju, kartais sakau, jau atpratau kalbėti, tai kitą, kad žmoną pasistatau ir jai kalbą pasakau. Paskui jūsų žmona į laidas neleidžia, tiek jai atsibostų jūsų kalbėjimai. Pone Bradauskai, bet vat, ir socialdemokratų partija skilo, bet visiškai ne pagal medžiotojų neskilo, partijos... Neskilo, kodėl neskilo? Na, neskilo. Frakcija dalis... skilo pradžiai, sakykime, ar ne? Bet partija bet neskilo. Bet ne pagal medžiotojų partijos. Medžiotojų partija, kaip buvo, taip ir buvo. Pamenat, kažkada kalbėjom, kad jinai yra vienyje visas. Medžiotojai, matot, kai susirinkam į medžioklę, mes tikrai, nu, kartais pakliūna ten politinė tema, jeigu ten kažkas tai pradeda kalbėti taip. Bet šiaip tai yra laiko praleidimas, tai yra anekdotai, tai yra nuotykių iš medžioklės pasakojimai, tai apie žvėris, apie būklę ir taip toliau. O ten, kad... Kažkaip tai stengtis, kažką tai įtakoti, ar kaip čia galvoja, kad medžioklė susirenga, tai ten kaip kažkokia masonų ložė. Absoliučiai to nėra. Ir jeigu jūs padalyvautumėt, pamatytumėt, kas ten yra iš tikrųjų. Kaip ten dabar sudalyvausi tokiai vyriškai draugijai? O yra moterų medžiotojų gana nemažai. Na, jos ten turbūt nedalyvauja tose pirtelėse. Na, ar mūsų klube nėra, tai nedalyvauja, bet kiti klubai turi ir... Pone Bradauskai, gerai, kas yra ta Lietuvos medžiotojų ir žvėjų draugija? Jinai yra vadinama viena įtakingiausių. Arba įtakingiausia draugija, organizacija, tokia visuomeninė. Ir jinai netgi yra įrašyta kaip viena iš tokių pagrindinių įstatymą. Taip, yra medžiotojų žvejų draugija, įkurta dar Tado Ivanausko laikais, čia dabar jau nebeatsiminu. Ivanauskas jau nebesvarbu, bet svarbiausia Brazauskas ir jūs. Bet buvo, taip sakant, taisyklingos medžioklės draugija, dabar jinai tapo Lietuvos medžiotojų žvejų draugija. Ir jinai visus tos laikus jau 70 metų ar kiek gyvuoja ir tai yra tradicinė medžiotojų žvejų draugija. Ir kada po 90 metų, reiškia, tų visų, kaip sakant, peripetijų, visur pradėjo kažkas tai kažko tai nepatenkintas būti ir taip toliau. Ir dalis medžiotojų klubų atskilo ir įsisteigė gamtos draugiją, turinti apie 5000 narių. Aš tiksliai ten nepasakysiu. Bet nelabai savo, vis tiek va štai jūsų draugija yra svarbiausia. Ir šitą suvalkijos, tai ten apie 1000 narių. Tai, bet pagrindinė ta medžiotojų žvejų draugija yra na, išliko. Kodėl įstatyme buvo įrašyta, kad medžiotojų žvejų draugija ir kitos? Todėl, kad Lietuvos medžiotojų žvejų draugija yra pasaulinės medžiotojų organizacijos CISO narė. Ir keisti pavadinimą dabar į tą, taip sakant, pasaulinę organizaciją būtų nesolidu. Gerai, bet pone Bradauskai, gerai, bet tai kam tada įstatyme reikia, kad bet kurie klausimai būtų derinami pirmiausia su jumis, su šia draugija? Nieko panašaus tokia nėra. Nes tai tik tai paminėta, kad yra bet tokia. Bet kam ją reikia paminėti, jeigu galėtų yra būti minimos apsurtai visos nevyriausybinės organizacijos? Labai paprastai, kodėl paminėti, aš dar kartą pasakau, tik tai dėl tarptautinės situacijos. Yra pasaulinė medžiotojų draugijos narė ir visur
Visose kitose valstybėse, sakykime, Lenkija, pašonė, ten Latvija, Estija, nėra daugiau medžiotų žvejų draugijų. Yra viena, valstybėje viena, pagrindė egzistuoja. Pas mus yra trys. Tai kadangi jos nėra CICO narės ir negali būti priimtos pagal skaičiai ir taip toliau, tai ir dėl to įstatyme ir pabrėžiama, kad yra dar tokia medžiotų žvejų draugija. Tik dėl to. Kitas mūsų pašnekovas, Kęstutis Mažeika, valstietis. Labas vakaras. Labas vakaras. Na, jūs apie medžiotojų ir žvejų draugiją galvojate šiek tiek kitaip ir pasiūlėte medžioklės įstatymo pataisas, kuriuose nebelieka šios draugijos išskirtinumo. Kodėl šita draugija yra tokia svarbi jūsų manimu? Na, jeigu kalbant apie tos draugijos, į kurią tada Ivanauską, tai manau, jis jeigu šiandien prisikeltų iš kapo, tai lygiai taip pat turėtų nemažai priekaištų tai draugijai, bet jeigu kalbant apie idėją, kodėl ji kilo, tai iš principo turime kalbėti apie visas visuomeninės organizacijas, o ne tik apie vieną ir kitas išskirtinės, kaip lygiai tas pats pavyzdys, kaip mes kalbėtume, kad yra socialdemokratų ir kitos partijos. Ir ponia Mažeika, jūs galėtumėt aiškiau pasakyti, kodėl draugija yra, ne tai, kad jos baiminamės, aš kaip suprantu, jinai yra įtakinga ir jos įtaka įstatymų norima sumažinti. Tai kas yra toji draugija? Na, aš nemanau, kad ji yra tokia įtakinga ir norima sumažinti jos įtaką. Aš tiesiog manau, kad jos visos tos organizacijos visuomeninės yra lygiai vertės ir neturi būti kažkuri tai viena iš jų išskirtinė. O kodėl jinai buvo padaryta išskirtinė medžioklės įstatyme? Na, tai manau, turėtų atsakyti galbūt pirmininkas. Na, ponas Bradauskas sako, kad tai yra susiję su jos tarptautiniu statusu, nes jinai yra tarptautinės organizacijos narė, pasaulinės. Tai tik todėl. Kaip jūs galvojate? Aš galvoju, kad tai yra visiškas klaidinimas, nes šiandien galbūt yra ta organizacija pasaulinės narė, o rytoj gali jau nebebūti ir gali būti visai kita. Tai čia tikrai... Tai gerai, pasakykite, ko nepasako pirmininkas šitos draugijos, ponas Bradauskas, pasakykite, prašau, jūs kaip Seimo narys atstovaujantis visuomeniniam interesui, kodėl išskirtinės sąlygos suteiktos šiai draugijai nėra gerai, yra įdinga ir jūs norite tai pakeisti? Na, pats pagrindinis principas, kodėl įdinga, tai vat ir atsiranda tokia praktika kaip sąvadas, kurį mes naikinam lygiai taip pat ir vat ta pati organizacija, jie sako, kad jisai padės jiems, vadinkim, jie neišgyvens, nesusirinks tų pinigų, tai ir parodo, kad tie vat dalykai, tos organizacijos sukurtos tam, kad kažkas iš to gerai gyventų, tai aš manau, kad tai turėtų tikrai liautis. O dėl tų renkamų pinigų, jums irgi užkliūna, kad tai yra nesažiningai, galbūt net taip pusiau ant legalumo ribos renkamos pajamos, nario mokestis? Paklauskime, kiek yra šiandien dienai medžiotojų, kurie moka būtent už sąvadą. Tai yra... Kaip jie turbūt kolegos pasakys, apie 20 tūkstančių, tai jūs pažiūrėkite po 20 eurų, kokią sumą gaunasi pinigų. Tai kokią sumą? Na, žmonės nelinkia skaičiuoti, jūs pasakykit, viską reikia pasakyti. Na, tai gaunasi apie 500 000 eurų, vadinkim. Čia per metus, 500 000 eurų. Taip. Tai, na, organizacija, suprantama, jeigu tas mokestis būtų savanoriškas, na, žmogus, manau, turi teisę pat pasirinkti, kokiai organizacijai priklausyti ir kiek mokėti. Galbūt jis norės savanoriškai daugiau mokėti, bet už tuos pinigus jisai žinos, ką jisai gauna. Ne tik antspaudą į medžiotojų biletą ir galimybę medžioti, nes kitu atveju jisai tos galimybės neturi. Tačiau yra tiesiog legali prievolė paimti pinigus. Kitaip tai nepavadinti. Gerai, bet tai čia yra vis tiek savanoriškas dalykas. Na, draugijai neprivalu priklausyti kiekvienam. Jie kas nori, tas priklauso. Tai turbūt yra naudinga priklausyti draugijai. Na, tas naudingumas, aš nežinau, kurio vietoje, galbūt, aišku, tam tikri dalykai patirtis, organizuojant kai kuriuos renginius, parodas, viskas tvarko, tai yra sveikintina, bet reketavimas tų pačių narių, tai tikrai yra nelegalu.
Ačiū, tai buvo Kęstutis Mažyga, kuris užsimojęs yra pakeisti medžioklės įstatymą. Pone Bradauskai, na, išgirdote iš tiesų keletą tokių svarbių argumentų, kuriuos reikėtų atsakyti vis dėlto. Argumentai tie, aišku, dabar nesiginčiusi su ponu Mažeika, kad jis neteisus ar panašiai. Argumentai yra nuliniai. Ne jokios privilegijos neturi Lietuvos medžiotojų žvejų draugija, palyginus su tom dviejom kitom draugijom. Todėl, kad viskas yra vienodai. Ir ta pati, tos pačios tiek gamta, tiek Sūduva, jos irgi savada, pildo, irgi renka nario mokesčius, viskas čia tvarkoj. Nario mokesčių nori mokyti, nori nemokyti. Tai, bet susibūrė medžiotojų žvejų draugija, kad tai iš ko jinai išlaikys centrinius organus. Jau nuvažiuoti netgi į Vokietiją ar į kur nors į pasaulinius pasitarimus, taigi kainuoja. Bet pusę milijono eurų per metus. Ne pusę milijono čia yra, kaip sakant, aš dabar nepasiėmiau, bet kažkur apie 300 tūkstančių surenkama. Bet viskas tas lieka skyriuose, ne centre. Visose tose organizacijose yra pas mus 566 klubai mūsų draugijos. Tai va tuose klubuose pagrindė ir lieka tas nario mokestis. Ten reikia ir, va aš jums pasakysiu. Ponia Bradauskai, na, žiūrėkit, dabar aš kaip suprantu, vis tiek čia šiuo atveju mes kalbame jau apie tą draugiją, kaip apie, na, tokią neformalią politinę jėgą. Mes, ne, čia jokia politinė jėga nėra. Žinoma, čia mes kalbam, na, perkeltine prasme. Bet tai ir yra ta baimė, turbūt, kad tai yra, na, ir visuomenės baimė, kad ta medžiotojų būreliai, medžiotojų draugija yra stipri politinė jėga. Ir kai yra, pavyzdžiui, dėl tų miškų reformos, ar ne, na, jūs visi ėjot, nesvarbu kokia partija, bet ta draugija yra, na, stojo į kovą prieš miškų reformą. Dabar šiuo atveju vėlgi kalbam apie tai, kad miškų medžiotojų draugijos rateliuose, kur susisieja į verslą su politika, primami sprendimai už uždarų durų, kažkokie. Nebūtinai ten, bet galbūt tas draugystės gijos veda paskui į tam tikrus uždarų susitarimus. Tai ar taip suprantam, taip reikėtų suprasti šitas pataisas, kad nori šitas išardyti? Šitas pataisas yra, tegu, kas jas teikia pataisas, būna labai sąžiningi. Ot niekada gyvenime, politikoje, kiek aš išbuvau, niekada nemelavau ne pat savo. O čia yra žmonės, kurie net patys savo meluoja. Tai čia yra tragedija. Nekalbam apie 17 milijonų eurų skirtų nendrinukės išlaikymui kažkokia tai partijos bičiulio organizacijai. Pagalvokite, 17 milijonų eurų, tai 60 milijonų litų. Kiek asfalto žvirkelių būtume pakloję ir visą kitą. Į anvėjį išmestą atiduotą kažkam tai. Nekalbam apie tos dalykus absoliučiai. Užkliūna nario mokestis, kurį patys moka medžiotai po ten 10 eurų, kiti gal ten po 5, po 15 įvariai yra. Ir dabar nepasakysiu. Tai paklausykit manęs, aš nepertakyt. Tai štai, kur jeigu politinė būtų kažkokia tai organizacija, mes politiškai kažką tai organizuotumės, tai Bradauskas per rinkimus būtų gavęs ne 8,5 tūkstančių reitingo balsų, o 20 kaip minimum. Todėl, kad mūsų medžiotojų draugijai, dar kartą sakau, į politiką absoliučiai nežiūrima. Tai yra įvairių partijų, įvairių sluoksnių žmonės. Ir aš jums pademonstruosiu vat, labai trumpai, kokia socialinė sudėtis. Štai vat yra 19 procentų reiškia įvairių, kurie nedirba jau, bet dar ne pensijoje, paprastai pagrindė kaimo žmonės, kurie niekur nedirba. Nu, arba dirba ten, samdoma tokį darbą pripolama. 18 procentų yra aptarnavimo srities darbuotojai, kurie dirba bet kuriuose, kaip sakant, aptarnavimo srities organizacijose. 4 procentai yra miškininkų, kur sako, miškininkai, ten mafija ir taip toliau. Tik 4 procentai. 2 procentai studentų. 18 procentų pensininkų, 15 procentų ūkininkų, valstybės tarnautų 11 procentų, 13 procentų tik verslininkų, kur sako, turtingi ten bet, ir taip toliau. Ponia Bradauskai, tai štai, bet vien Seime, žiūrėkit, dabar jūsų nėra, bet yra Kazys Starkevičius, yra Palionis. Taip, yra. Ne? Yra iš pramogų pasaulio, yra iš verslo pasaulio, yra iš
vyriausybės kanceliarijos, yra iš įvairių aukštų pareigūnų valdininkų. Ir toks susidaro toks, nu, tokia, žinot, toksai vaizdas, kad iš tiesų tai yra ta grupė, kuri priima sprendimus ne medžioklėse, bet vėliau, kai yra tam tikras, sakykime, na, poreikis. Valstybės tarnautojai sudaro 11% tai mūsų draugijos narių. Tai nu, ne vienas bet tai jūs galvojat, čia vadovaujantis, tai valstybės tarnautojai visi eiliniai ir ten jeigu vadovaujančių, gal susidaro koks 0,5% ir ten nesusidaro, iš kur jų pririnksi. Tai gerai, tai gerai, kodėl tai yra daroma, jūsų argumentas, kodėl medžioklės įstatymas keičiamas ir kodėl ir būtent nukreipiamas į draugiją. Žiūrėkit, irgi vėlgi statistikos. 10 metų nebekeistas medžioklės įstatymas, kas per 10 metų atsitiko? Mūsų tikslas kas yra? Aš kaip atidavęs 10 metų aplinkosaugai, mano tikslas yra išsaugoti gyvūnijos pasaulį Lietuvoje, kad mūsų anūkai, proanūkai ir visa kita galėtų matyti tai, kas pas mus šiuo metu yra. Tai štai paklausykit. Štai va, briedžių 7 metais buvo 3,5 tūkstančio, 15 metais 9,2 tūkstančio. Elnių buvo 8,7 tūkstančio, dabar 22,8 tūkstančio. Stirnų buvo 57 tūkstančiai, dabar 88 tūkstančiai. Tai tarant, jūs saugot gamtą, ponia Bradas? Taip, danielių 240 tik buvo, būtų jų dabar yra 2 tūkstančiai, bet būtų 5 tūkstančiai. Draugija saugo taip, gamtą, užsijima, būtent... O kas nori išlugdyti draugiją, šlugdo ir Lietuvos gamtą? Nori, kad nebeliktų žvėrių, nes tai nepragalvoti tokie sprendimai, kurie vienu metu jau buvo priimti, momentaliai ištuštino, nebebuvo elnių, briedžių, mums tai teko atkurti viską. Pažiūrėkit, kiek medžiotojai įdeda triuso, žiemą ir visų kovodojų su brakonieriavimu, įsaugomi genofondą ir visą kitą. Čia tik laiko trūksta šiandien man jums papasakoti, ką medžiotojai padaro. Labai trumpai. Ir dabar vat, pasakysiu tikslą, kodėl norime. Todėl, labai trumpai suformuluoju. Vienas įtakingas labai medžiotojas teikia pasiūlymą, kad pagal tą vieną ūkininką, kuris medžioja, pritemti visą įstatymą. Kad paimti... Labai trumpai, ponia Brazau, kas yra tas įtakingas? Neįvardinsiu šiandien aš jau. Jis puikiai žino, kas teikia. Palaukit, kodėl jūs neįvardinsiu? Pasakykit, nu taigi yra vien... Nenoriu, kam aš čia pavardėm mėtysios. Kitai tariant, jisai savo interesų nori pasiekti. Taip, interesų noriu pasiekti ir štai ką... Ir mūsų laida jau baigėsi, ponia Bradauskai. Ką nori dar? Išstumti va tos visus kaimiečius, kurių 37%, ir atiduoti to įstatymu, kas supirktų turtingi žemvaldžiai ir grįžtų feodalizmo laikai, kad feodalas medžioja savo žemę. Kitai tariant, feodalai išstumtų nomenklatūrą. Ačiū, tai buvo Bronius Bradauskas.